klausyk, tu išprotės gerbėjau, jie nepaliksi mūsų. Mes tim kovosime, supratai? Su zuikiamis geriau nesimaišyti. Ir mes turime vaikinus krepšininkus, ar žinai, ką jie tau padarys? Atstok. Pica, aisai, kakavos. Ne, ar girdėjot zuikės, kaip jūs kalbat su gerbėjais, tokios nemandagios? Ar jūs turi tokią karūną, kad tokios bjaurybės? Merginos, ar mane jau pamiršote? Tomai, mes mergaitiškai kalbamės. Karina, tu mano geriausia draugė, o tu mano, myliu tave. Merginos, žiūrėkit, jis vėl skambina, neatstoja. Klausykit, varlės, jūs nesuprantat, jūs niekada neturėjo tokių beprotiškų gerbėjų. Šis gerbėjas yra vaikinas, taip ir jis nutekina mūsų telefono numerius visiems. 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Jis nutekina mūsų telefono numerius. Sveiki. Klausyk, jei esi mūsų gerbėjas, kodėl nutekini mūsų telefono numerius? Ką? Ar ateisi į mūsų mokyklą? Tu net nežinai, kur jį yra. Ate. Ką? Jis pasakė, kad susiras ir ateisi į mūsų mokyklą. Oho, gerbėjas. Gerbėjai gali būti skirtingi, yra normalio, yra tokių, kurie taip apsimeta. Tai gerai, Diana, jei jis suras mokyklą, jis pasiklys, prakeikimas. Zuikės sumokėjo? Ne, jos kalbasi su pamišusiu gerbėju. Nesupratau, išprotėję gerbėjai egzistuoja. Nežinau, tikriausiai taip. Pažiūrėk, kad pica būtų viskas sumokėta, nepamirš. Ačiū, jos visada sumoka ir duoda arbatpinigių. Zuikės, jūs mane pribloškėt. Fanas tiesiog nori ateiti į mokyklą, o jūs jam priešinatės. Nutekinti telefono numerį nėra didelė problema. Norėčiau, kad kas nors nutekintų mano telefono numerį. Būčiau laiminga. Gerai, varlės, jei norit, galiu duoti jo telefono numerį. Leisim jam paskambinti jums. Tačiau mažai tikėtina, kad jam bus įdomu su jumis bendrauti, nes jis mūsų gerbėjas, išprotėjęs gerbėjas. Ne, merginos, jūs vėl skambina, aš nesuprantu, kiek jis turi telefono numerių. Neturiu laiko visko blokuoti. Jei tavo išprotėjęs gerbėjas ateis į mokyklą, jis taps mūsų gerbėjas. Ir greitai pamirš apie tave. Jis mūsų gražių varlių nematė. Ir mes jam duosime savo telefono numerį, todėl jis mums visą laiką skambins. Tikiuosi, kad jis neras mūsų mokyklos. Pica, ar galim gauti dar kakavos? Gerai, merginos, padarysiu dabar. Taigi, Meri, mes eisime į kiną, į grožio saloną ir apsipirkti. Taip, taip, taip. Karina, aš čia... Tavo vaikinas, ar pamiršai mane? Atsiprašau, Tomai, bet man su Meri įdomiau. O man vynogių sulčių. Iš kur ta Meri? Jei Zalina mums melavo, aš... Grūša, aš tai girdėjau, nulupsiu odą. Taip. Taip, girdėjau, taip. Merginas, manau, kad šokėjomis netapsite zombiai, tiesiog mumis pasinaudojo. Taigi, tu ateisi? Kur mūsų zebro kostiumai? Zalina, tu pažadėjai, kad šiandien tai gausime, tai dabar duok. Nevykėliai, nešaukit, mes bijome čia būti, jei kas nors mus pamatys. Jei kas nors mus pamatys, sutvarkysiu. Tai nėra taip paprasta, ne taip paprasta tapti šokėja. Tu pažadėjai, kad tapsime šokėjomis. Pasinaudojai mumis? Tu tik mumis pasinaudojai? Žūža, grįžk. Tylėk, manote, kad taip paprasta atsikratyti zuikių ir varlių? Jos nenori atsisveikinti su savo kostiumais. Jos jų nepaleidžia iš rankų, reikia skurti trečią palaikymo komandą. O štai jūs pažadėjot, kad tai bus tik viena palaikymo komanda, viena zebrų šokėjų komanda. Na taip, kodėl mes turime būti trečia komanda, mes norime būti pirma. Taigi, nevykėliai, šiandien pavoksite zuikių ir varlių uniformas. Jos nėra zuikio šokėjos be uniformos. Ir tada gausite savo svajonių zebrų uniformą. Visi girdėjot? Jie nori viską daryti mūsų rankomis. Ne, Zalina, tu pati eisi ir pavoksi uniformas. Taip, ir laukime zebro uniformas. Žodžiu, merginos, laukia. Noriu talismano kostiumo. Dabar atsisakot? Na, slupnuoliai, jūs neįvykdėte užduoties. Jei netliksite užduoties, nebūsite palaikymo komandos nariai. Pagalvokite, jūs turite galimybę gražinti viską atgal. Mano svajonė neišsipildys. Grūša, mes būsime šokėjos. Taigi, ar mes pavoksime? Mano svajonė neišsipildys. Grūša, mes būsime šokėjos. Taigi, ar pavoksime zuikių ir varlių kostiumus? Bravasti, laikykis. Ar supranti, kad tai rimtas sprendimas? Turime galvoti. Žūža, tu pasigaminsi kostiumus, o aš su Bravasčiu būsiu beprotiški žmonės. Šaunu, Žūža kaip visada patenka. Tu tai padarysi. Taigi, futbolininkai. Taigi, mes nusprendėme, kad per Helovyną pasimėgausite moliūgais. Ką? Ta prasme, aš jau surinkau aprangą Helovyną, aš būsiu graži ragana. Klausykit, mes sprendžiam, kas jūs būsit per Helovyną. Šios mokyklos administratorės, kiekvienais metais per Helovyną persirengiu kaip ragana.
kuo dar galiu persirengti, tipišką raganą? Atsipalaiduok, geriau su jais nesimaišyti, tai administratorės. Man nerūpi. Žinoma, tau nerūpi, labiausiai atrodai kaip moliūgas. Tipiškas moliūgas, didelis moliūgas, nepamiršk ant galvos susidėti žvakės. Ei, būk atsargus su mano mergina. Dima, atsipalaiduok, man nerūpi jų komentarai. Puiku, taigi per Helovyną turi būti moliūgas, tikras moliūgas. Palaukit, aš norėjau būti pasiklydus mergina Helovynui. Ar gali būti pasiklydus mergina, šį kostiumą siuva metus? Ji iš tikrųjų yra pasiklydusi mergina. Štai kodėl tu būsi moliūgas per Helovyną. Ne, merginos povelnių, jis vėl man skambina, šis beprotiškas gerbėjas, dabar atsakysiu, taip atsakyk. Sveikas, neskambink man. Zuikės, jei dar kartą paskambinsi. Ką? Zuikės, atvykit čia keletui žodžių, mes kalbame apie Helovyno kostiumus. Gerai, mes sužinosim, kas esame, Helovynas netrukus. Zuikės, jūs būsit griaučiai per Helovyną, be diskusijų, moliūgai ir skeletai, jums jau parašyta programa. Ką? Skeletai? Jūs galite būti tik skeletai. Helovyno progą turime gražius kostiumus ir jų nekeisime. Savo gražiais kostiumais jūs švęsite Helovyno namuose. O mes būsime šaunios raganos, o visa kita moliūgai, skeletai ir zombiai. Supratau, jūs merginos žiurkės nusprendė pavogti nuotrauką. Neišeis. Ne, merginos, jis vėl man skambina, jis mane pykdo. Ar galiu nustoti man skambinti? Lelė atrodo, kad jos rimtai nežiūrėjo į mūsų žodžius. Jos bus per Helovyną. Ne tuo, ko norės, o su skeleto kostiumais. Kodėl jūs ieškot, moliūgai? Berniukai, ar nupirkate dovanas mergaitėms? Ne. Ar jūs juokaujate? Tai kaip jos grįš pas mus? Pasakiau jums bent gėlių puokštę ir dovanėlę. Ar jūs gerai jaučiatės? Smailikai. Klausyk, Zuiki, kodėl tu čia sėdi ir klausai viską? Ne, aš iš tikrųjų laukiu Zuiki šokėjų, mes turime treniruotę. Na, nemačiau dar tokio talismano, kuriams taip patiktų treniruotis. Talismane, Zuikės, pavargome nuo jūsų treniruočių. Treniruotė, nedrįsk pasakyti merginoms apie mūsų pokalbius. Tikiuosi, nieko jums nesakysi, jis to nepadarys, nes jisai bus sukapotas. Krepšininkai, jūs tapote tokie baisūs, merginos pas jūs niekada negrįš. Oi, pabėg skūstis. Zuiki, žiūrėk ir neįkišk koją, kur nereikia. Gerai, berniukai, duokite pinigų, užsakykime kurjerius su gėlėmis ir dovanomis mergaitėms. Na kas čia darosi? Vienas klausėsi, o dabar kitas laksto. Ei, draugai, palikite sporto salę greitai. Tai bendra sporto salė, pabandykit išvaryti mus, krepšininkai. Na, jos greit bėga ir linksminasi. Vienintelis dalykas, kurį jos daro, yra bėgimas ir linksmybės. Gerai, vaikinai, užsakykime 4 puokštės šokėjams ir 4 žaislus. Keista, merginos, jis nustojo skambinti, kaip manot, jis atstojo? Jam tiesiog baigėsi SIM kortelės, nebėra telefono numerių. Diana, tu nerimauji, jo telefono numeriai nėra begaliniai. Sveikos merginos, einame į sporto salę, mane iš ten išvarė krepšininkai, jie jau visai išprotėjo. Talismane, kodėl tu taip įeini, aš tokia išsigandusi, maniau, kad tu išprotėjęs gerbėjas. Turime problemų. Įsivaizduok, mums beprotiškai smagu. Taip, ir jis vaikinas. Ar žinai, kiek numerių užblokau? 84. Jis visą laiką skambindavo iš skirtingų numerių. Tačiau skambučiai kol kas nutrūksta. Merginos, jūs tiesiog tokio šaunės, turite daug gerbėjų, net beprotiškų. Talismane, tu nesupranti, šis gerbėjas nutekina mano telefono numerį. Merginos, nereikia jaudintis, gerbėjai, tai puiku. Taip, šaunu, bet šis kitok. Taip, mes jo šiek tiek bijome. Merginos, siūlau nebijoti, pukuotas zuikis visą laiką su jumis. Eikime į sporto salę treniruotis ir išmeskime šiuos krepšininkus. Gerai, merginos, talismanas teisus. Eime, turime atitraukti dėmesį. Žužaries ten? Taip, todėl negaliu vokti kostiumų. Viskas gerai, mes palauksime. Tikiuosi, viskas pavyks. Taip, dabar klausau, ką jos kalba, bet sunku klausytis. Ir iš tikrųjų, merginos, apverskime šį beprotišką gerbėją. Taip, pamirškim jį. Žuža? Man viskas gerai. Žuža ketina pavokti kostiumus. Jis, būsime šokėjos. Kaip gaila, kad nėra talismano kostiumo, aš irgi jį sugadinčiau. Draugai ir sekėjai, aš įstojau į Zuikio mokyklą, jie dabar turi pamokas, o šalia jų spintelių aš esu beprotiškas gerbėjas. Nusifotografuosiu su viena iš jų, surasiu Dianos spintelę ir parodysiu, kas jos viduje. Žiūrėkite, tai Dianos spintelė. Draugai, tai tikrai Dianos spintelė, rytoj susitiksiu su šokėjomis, ar galite įsivaizduoti?
čia Diana. Dianos tikra spintelė. Na, žinokit, daug gero kontento bus. Merginos, palaukit, kas tai? Dianos spintelė kažkas sėlina. Ei, kas ten tu? Vaikinai, radau varles, tai Dianos priešai. Jos baisės, jos nemėgsta zuikių šokėjų. Aišku, tai pamišęs zuikių gerbėjas. Veltui kabinės prie mūsų, tu esi zuikių gerbėjas, bet jos tavęs nekenčia, geriau dink iš akių. Draugai, įsivaizduokit, jos mane verčia iš čia išeiti. Varlės, jūs bjaurios, jūs bjaurios. Ką jis pasakė? Jis tikrai išprotėjęs gerbėjas. Įsivaizduoju, kada zuikės jį sutiks. Zuikės turi pamišusius gerbėjus, o mes normalius. Ar turime gerbėjų? Žinoma, Stella, jie tiesiog nežino mūsų telefonų numerių. Mokytojau Maikai, jūsų kakava. Dėkoju, esu puikios nuotaikos, noriu su jumis pasidalinti geromis naujienomis. Taip, kokios naujienos? Jūs ir trenerė Ebi pagaliau susituoksite? Ne, vestuvės bus po mėnesio. Dabar yra pasiruošimas. Ebi leido man paglostyti šuniuką. Vau, kokia veislė. Toj terjeras ar jorkas? Ne, didžiausias dogas. Jis Šunu. Bus rytoj. Tačiau šio šuns ūgis yra 2 metrai. Aisi, tu nieko nesupranti. Aukštas šuo aukštam šeimininkui. Geriau padėk mano draugui vardą sugalvoti. Manau, Džeris. Pica, na baik jau, Džeris. Dogui, Reksas geresnis. Vaikinai, nulis kūrybiškumo, tai turėtų būti šaunus vardas. Žinai ką, pavadink draugą Aisu. Pica ką? Puiku, aš pavadinsiu savo augintinį Aisu. Ačiū, pica. Maktiau, Maikai, pasiimkit čia savo šunį, norime su juo susitikti. Taip, taip, su Aisu norim susitikti. Vaikinai, ar jūs išpratėjot, kas įžeidė mūsų talismaną? Kam prie jo kipti? Visi jie. Vaikinai, jūs tokie suaugę, bet neturite smegenų. Krepšininkai, laikas suaugti. Kodėl jis visada klausosi mūsų pokalbių? Sutinku, visada, pukuotas zuikis, tu visur būni. Merginos, pasakykite joms, kad sporto salė bus užimta mūsų treniruotėms. Talismane, atsipalaiduok. Krepšininkai, žinot ką? Jūs čia puikuojatės prieš mus ir talismaną, o mes turime problemų. Turime išprotėjusį gerbėją, kuris mums skambina ir nutekina mūsų telefono numerius. Ką turėtume daryti? Apsaugoti? Tu mums nerūpi, kodėl tai turėtume daryti? Gal jis ne išprotėjęs gerbėjas, o tavo naujasis gerbėjas, Diana? Žinot ką, krepšininkai, jūs galite teiti iš čia, jūs niekada neturėsite smegenų. Mums reikia vyresnių berniukų. Taip. Puiku, kurjeris paims gėlių ir žaislų, o mes su merginomis susikinčiojame. Nagi, vaikinai, mes gausime gėlių ir padovanosime joms, ir vėl viskas išsispręs. O tu, talismane, toliau slėpkis už mergaičių sijonų. Nagi, draugai, pažiūrėkite, čia zuikės treniruojasi. Aš, zuikis, aš kietas, pažiūrėsime, kas čia daugiau. Vaikinai, paskubėkite, atvažiavo kurjeris. Žiūrėkite, tai zuikių vaikinai, krepšininkai. Na, jie viską sugadino. Pirmiausia, tas pamišęs gerbėjas, o dabar krepšininkai. Aš tave supratau, nėra treniruotės. Talismane, nustok būti toks nuobodus. Draugai, žiūrėkite, tai zombių spintelės. Bet jie nuobodus ir neįdomus. Zuikės dabar tuoj ateis. Nusifotografuosiu su zuikių šokėjomis. Merginos, kas ten? Kas ten? Eikite. Ten išprotės gerbėjas. Velnės, kodėl mes susiginčiam su krepšininkais, kaip dabar išeiti? Merginos, mes tiesiog eisime ir viskas. Ar bijai kokią nors gerbėjo, leisk man įeiti. Ne, tu nesupranti, mes negalime tiesiog eiti, jis neturi mūsų pamatyti, jis mus vysis. Ir ką jūs siūlote? Čia pernakvoti? Ne, talismane, palaukti, kol jis išeis. O jei jis to nepadarys, šaunu paskutinę pamoką ir mokykla greitai bus uždaryta. Nesuprantu, ko jūs bijote. Talismane, mes bijom šio išprotėjusio gerbėjo, jis keistas. O dieve, puiku, mokykla uždaryta. Nieko, keisto gerbėjo nepamatysime. Įsivaizduokit, o jei jis liks mokykloj? Ne. Draugai, spauskite like, prenumeruokite kanalą, paspauskite varpelį ir laukite mūsų naujos šaunios serijos. Tikiuosi, kad iki rytojaus. Ate. Nebuvau permiegojęs mokyklos sporto salėje. Taip, mama manęs laukia namuose. O dieve, blogas ryšys. Velnės, tikiuosi, jie pradės mūsų ieškoti.